Labai diena visiems YouTube kanalų su Žalgiriu žiūrovams. Dėkui, kad žiūrit mūsų laidą ir priminsiu, jeigu jums jūs įdomios, jūs jas stebit, nepamirškit paspaus nuorodos, prenumeruok. Tai jums nieko nekainuoja, o visas mūsų laidas galėsit stebėti patys pirmieji. Tęsiam savo pokalbį, kurios mūsų manimų yra aktualios Lietuvos gyventojams tema. Ir šiandien mūsų stalo svečiai, šitos studijos svečiai, ir gal pradėsim nuo Algirdo, buvęs premjeras, Lietuvos Respublikos Seimo narys Algirdas Butkevičius, ir socialinių mokslų daktaras, buvęs diplomatas Vytautas Naudužas. Kadangi tie žmonės tikrai yra kvalifikuoti ir gali profesionaliai pakomentuoti mūsų reikalus, kurios problematika, kuri dabar yra susisiekimo ministerijos kompetencijai. Tai yra apie kelių būklę ir apie mūsų vežėjų problemas. Tai gal pradėkime pirmiausia, nu ko, nu dabar Linavai turbūt dirbančio, jai atstovaujančio gerbiamo Vytauto Naudužo, tiesiog kokiu ratu nuo savęs pradėsim. Neseniai vyko susitikimas su mūsų susitikimo ministru Marium Skuodžiu, kur dalyvavo vežėjai ir kiek teko skaityti ir atsiliepimus girdėti, nu, pretenzijų ir, sakykime, klausimų buvo labai daug ir neatsakytų klausimų irgi gana nemažai. Arba kai kuriuose atsakymus, kuriuos teko skaityti, man supratau, kad aš nieko nesupratau arba ministras nieko nesakė. Na ir pradėkime nuo to, kad visą laiką didžiavome savo kelių būklę, ten ar sovietinių laikų pabaiga, ar nepriklausomybės keliai. Pamenu, įvažiuoja į Lenkiją ir kaip džiaugies, kokie Lietuvoje geri keliai. Ten yra, atsimenu, eina albumai Lietuvos keliai, Kebeikis amžinatis į Lietuvos tiltą išleidžia. Dieve mano, nu gražu, įdomu, puikios knygos, puikus keliai, turim ko didžiuotis. Nu, o dabar, gerbiamas Vytautai. Nu, o dabar, kaip ir ministras, lygiai taip pat ir aš, jokių klausimų nebijau, bijau savo atsakymą. Tai, o dabar, jeigu tęsiant toliau, tai kaip gražu, saulė leidžias pamažu. Tai aš vis dėlto norėčiau galbūt pradėti nuo kitko, nuo vieno savo prieteliaus, kuris buvo liudininkas, kaip 1967 metais, rugsėjo pradžioje, per vieną naktį visoje Švedijoje buvo pakeistas kairysis judėjimas į dešinį judėjimą. Neįtikėtina, bet faktas. Per vieną naktį. Tai jūs galite įsivaizduoti, koks turėjo būti pasiruošimas tokiai akcijai, kiek buvo išleista finansinių lėšų ir kaip tiksliai buvo įgyvendinta. Kokie profesionalūs specialistai tą darė žmonės. Būtent. Tam nesiryžo ne tik Didžioji Britanija, tam nesiryžo ir Japonija, kuri turėjo tokį patį judėjimą, kaip ir Švedija. Tam nesiryžo Naujoji Zelandija, Australija ir eilė kitų šalių, kurios taip ir liko prie kairiojo judėjimo. Švedija vis dėlto labiau integravosi į Europą, pereidama į dešinį judėjimą. Pagrindinė priežastis, matyt, būtų, kad buvo priimti ne šiaip sprendimai, ne šiaip tikslų sprendimai, bet smart decisions, protingi sprendimai. Ar tai vienintelė šalis? Toli gražu ne. Visai yra kitų pavyzdžių galima duoti. Netgi integralius tokius pavyzdžius. Sakykime, mes kaip tik diskutavom su premjeru Algirdu Butkevičium ne per seniausiai. Tai Izraelio pavyzdys. Izraelis, kaip žinot, buvo įkurtas 1949 metais ir per 31 metus iki 80 metų gebėjo, nežiūrint į karus su aplinkiniu pasauliu, su Egiptu, su Sirija, nežiūrint į sudėtingą tarptautinę padėtį, gebėjo pasiekti 50% nuo vakarų Vokietijos bendro vidaus produkto vienam gyventojui per 30 metų. Nuo nulio, from zero to hero, kaip anglai sako, nuo nulio iki didvyrio. Kas atsitiko toliau nuo 80 metų iki praėjusių metų, tai aš kitaip kaip stebuklų negalėčiau net pavadinti.
Bet prie Lietuvos grįžkime situaciją. Bet praėjusiais metais Izraelis jau pralenkė Vokietiją pagal bendrą vidaus produktą vienam gyventojui 12%. Tai yra iš ties vėlgi kokia pagrindinė priežastis buvo tikslų sprendimai. Na, jeigu kalbėti apie mūsų ne tik kelius, galbūt apie visą transporto sistemą, tai aš sakyčiau, kad čia trys tokie punktai yra. Pirma, tai vis dėlto progresas, antra, kokie iššūkiai ir trečia, kokios galimybės įgyvendinti vienokius ar kitokius projektus. Dėl progreso, na, turbūt jis, akivaizdu, kad jis buvo, bet jis nebuvo toks, kokie buvo gyventojų lūkesčiai ir ko žmonės labiausiai norėjo. Ir taip, kaip jūs emociškai įsireiškite, kokie gražus keliai ir ten ir leidiniai, kurie buvo išleisti apie Lietuvos tiltus, dabar turbūt skambėtų šiek tiek ironiškai, turint galvoje, kad keletą tiltų ir apgriuvo, ir dar 70 tiltų su viršum turbūt laukia savo eilės, nes yra kritinėje būsenoje. Dėl autostradų, aš pamenu, kad autostradų mes turėjome apie 280 km, jeigu man atmintis nemeluoja, o Lenkai turėjo 240. Per tuos metus mes pajudėjome tik 40 km, faktiškai, jeigu taip emociškai naudojant jūsų terminologiją įsireikšti, tai per metus vos ne vos išstenėdavome po 1 km autostradų. Tuo tarpu Lenkai, Lenkai kiekvienais metais, jie po gerą šimtinį autostradų gebėdavo pastatyti ir stato toliau. Jeigu anksčiau mes apsilankydavę Lenkiai skūsdavomės keliais, tai dabar Lenkai apsilankė, Lietuvai gali sakyti, kad vis dėlto kelių būklė Lenkija yra kur kas geresnė negu Lietuvoje. Gerai, su pradžiai, bet konstatavom. Gerai, Algirdai, teko garbė dirbti su jums Seime, kada mūsų transporte kelių direkcijų buvo Virgaudas Puodžiukas, geležinkelių generalinio Stasys Dailydka ten yra. Ir mes Europoje pagal geležinkelių transportą mes aplamai ten daugelių rodiklių pirmavom Europos Sąjungoje, apie kelius šnekėjom. Tai vis tik tai, ką Vytautas dabar pasakė, kaip konstatuojam faktą, tai kasgi atsitiko per tuos metus, jau paskutiniu, sakykime, jau čia kadencijų, maždaug tai prieš dešimtmetį, kaip jau buvo, pradėjo keliam vadovauti vienu žodžiu kiti žmonės, kurie geležinkeliam nieko bendro su transportu neturi, tai ir įsilavinimo specialistai, prasidėjo tas kritimas, tik visi tai pamažu. Juk kalbėjo ir tas pats teko kalbint buvusį Virgaudą Puodžiuką, kiek yra, kokia klaida, kad mes šitiek neasfaltuojam savo, vienu žodžiu neremontuojam šiuo atveju, net Vėja Baltika, šitos ne Vėja Baltika, bet Vilnius Klaipėda. Pagrindinis, kiek reikia kas metai padaryti. Elementarios normos, kurios labai matematiškai viską paaiškindavo, jau buvo nesiskaitoma ten ir tai visai, kodėl tas įvyko, mat, pavyzdžiui? Tai galiu kalbėti, žinot, labai ilgai apie kelių infrastruktūrą, apie plėtrą, apie atliktus darbus, nes aš buvau susisiekimo ministras. Tuo metu netgi buvau. Štai jūs čia nesėdėt. Jo, kelių, žvyrkelių asfaltavimo programą ir galiu pasakyti, kad vien 16 metais buvo pasiektas rekordas, jau būname premjero tuo metu jau, 460 km per metus buvo žvyrkelių išasfaltuota. Dabar grįžkime į Lenkiją, Lietuvą laikotarpį. Žinot, Lenkija turėjo labai daug sunkumų su gyventojais, ypač dėl Europinių sąjungos pinigų panaudojimo 2006-2007 metais. Jie kvietėsi, pavyzdžiui, tuo metu ir aš važiavau Lenkiją, kvietėsi iš aplinkinių, reiškia, šalių, ir Vengrijos dalyvavo, atsimenu, transporto ministras ir Slovakijos, palaikyti Lenkijos transporto ministrą, įtikinant ir visuomenę, kad leistų pradėti projektuoti kelią autostrados Lenkijoje. Ten, žinot, tie būdavo tai gėlytės, tai uogelės ir blokuodavo. Bet jie savo ryštų tą pasiekė. Mes tuo metu dar padarėme, reiškia, nuo Kauno iki Marijampolės. Aišku, tik gaila, kad jau paskui sustojo, va, kaip jūs sakote. Po to, aišku, galėčiau kalbėti apie geležinkelius. Šiandien mes jau Lietuvoje turėtumėm turėti elektrifikaciją geležinkelių užbaigtą. Dar mano vyriausybės patvirtinta iš ES gauta
320 milijonų eurų elektrifikacija ir šiandien jau turėtų važiuoti elektriniai traukiniai. Tai visa laimė, kad yra plus 3 metai, dar pasibaigus 20 metų perspektyvų, galima tas lėšas įsisavinti, jie gal jau šiais metais įsisavinti. Bet traukinių elektrinių lokomotyvų mes nematom. Šitas dalykas nepadarytas. Va tie visi darbai, kurie buvo suplanuoti, jie labai stipriai vėluoja, beveik 3 metam. O kelių priežiūros plėtros programai, nu jokinga, mes jame aiškinam, 550 milijonų duota iš biudžeto, bet yra kitus galimybės. PPP programa, tai yra viešosios ir privačios partnerysės modelis. Aš jums pavyzdžiais kalbu, ne tai, kad opusė, man pačiam širdį skauda, kai matau tokio neaukiškumo Lietuvoje daug, ir jeigu kalbam vienam apie kelių infrastruktūrą, priežiūrą, plėtrą, vystymą, žiūrėkit, Palangos aplinkelį. Kaip pavyzdžiui, daugelis važiuojame Palangą, taip? Žinot, kad tas Palangos aplinkelis buvo padarytas per 1,5 metų 12 km. Tai čia yra koncesijos pagrindu. Dar tokį, atsimenu, atėjo ministras susiekimo tuo metu, sakė, premjerė, kils vis tokių nepasitenkinimų. Sako, niekada nepasitenkinimų nekils, jeigu viską tvarkingai organizuosi. Tai aš ir dabar aiškinu ministrą, jeigu neturi pinigų vykdė, pavyzdžiui, koncesiją nuo Vilniaus iki Utenos. Aišku, reikia pripažinti, kad yra to tam tikrų trūdžių. Vakarinis aplinkelis, pateiksiu pavyzdį, ne? Irgi bus anglaudus lėšos naudot. Pirmą, antrą etapą iki spaudos rūmų sėkmingai praėjo. Jau trečiam etapui dar būnant man ministru 2017 metais jau numatėm pinigus iš sąnglaudus. Man atėjo tuo metu Gradauskas, viceministras, sako, ministrė, viskas, darbai sustoja, nes išdalino žemę miesto savaldybės su apskritim, tuo vietoj per vidurinę ašį, kur bus tiesiamas kelias. Išpirkinėti reikės. Reikėjo vėl išpirkinėti ir sustabdė Vilniaus miesto žmonėm, kaip sakyt, geresnės susiekimo, kaip sakyt, galimybės dviem metam. Išpirkimas gali būti iš savaldybės lėšų. Todėl, kad yra tokių nesažiningų pavyzdžių, aš galėčiau irgi ne vieną pateikti. Atkartau geležinkelio trasa nuo Marijampolės, Reibaltika, ne? Pirmas etapas Europinės vėžės iki Lenkijos sienos. Turėjo aplenkti Marijampolę, bet kas atsitiko? Projektas visą laiką vėlavo, reiškia viešiai konkursai vis trikdavo. Ir numatėm jau trasą, man po kurio laiko praneša, kad Marijampolės apskritis, tuo vietu grąžino žemę, kuris geležinkelio vežė. Tai žinot, ką padarėm? Gerai, tai kitiems žandikulį atvyko. Mes pasiskaičiavom, kad nespėsim jų ten nuvest, tai vedėm pagal esančią geležinkelio vežį, dėl to, kad nereikia išimti žemę. Tai aišku, yra trūkčių tokių, galėčiau daug pavyzdžių. Bet vienas yra, pagrindinė priežastis yra kas? Patirties toka, kompetencijos toka, ir ūkiško požiūrio nebuvimas, neiškojimas kitų variantų, kaip mes galėtumėm dar nors kiek pagerinti kelių būklę. Čia yra. Kaip man labai praeitą savaitę buvo komandiruoti ekonominio bendradarbiavimo plėtros organizacijai, vienas iš Bazelio universiteto pasakė. Sako, žinot, politikai kai kurie išmoko kalbėti politiniam, diplomatiniam kalbom prisirinkę raktinių žodžių. Bet sako, aš nesulaukiu pagrindimo tų strategijų įgyvendinimui priemonių laike. Tai jeigu jūs paprašytėt ministro, ne, susiekimu, jūs iš vienos pošios, jeigu nesigilinsit į turį, netrodo prezentaciją daro neblogai. Bet jeigu įsigilinsit, tai yra labai tragiška situacija. Supratau. Su tam tikrų papildymų gerbimo Algirdo Vytauto ir pačiam klausimas, nes vėl grįžėm šiuo atveju labai geras geležinkelių pavyzdys, taip viską išparceliavom, sugebėjom sudaryti ir dabar žiūriu, ai, va čia geras darbas, geros algos. Ir žiūrėkit, nesenai tas skandalo pasibaigęs konkursas į ten, į geležinkelius, kur mūsų Laisvės partijos savo grupiokus, ten grupiokus siunčia ir pasakymas tos, kuri laimėjo konkursą, pas to teko ten atsakyti, mes šitais Lietuvos geležinkeliais nuvažiuosim į Europą. Nu, labai gražiai skamba. O tuo metu, kovo mėnesį, dar avarija, kada ten Ignalinos rajone, per šlagbaunus, per raudonas lėsį, keleivinis traukinys lekia į kitą. Ir nieks už tai nesako. Tai vat ir matom, kai ateina žmonės be jokios kompetencijos. Tai gerai, bet gerimas Vytų. Aš dar norėčiau tik papildyti. Jūs pamiršote, premjerė, buvo taip pat nutiestos autostrados
Radviliškį Šiauliai. To, Šiauliai, Kuršėnai. Dar tos dvi atkarpas, kurios... Nuo Lazdino visas kelias link Minsko. Visiškai tiesiog, tai buvo... Trijų lygių tiltais, pirmieji tiltai. Du trijų lygių tiltai. Tai Palangos suprojektuotas, Klaipėdos žiedas. Lietuvoje trys iš viso, mes pirmie, vienas Savanorių prospektas tai ir kitas prie Lazdynų, ten, kur irgi eina link Ariūnų, ir trečias prie Palangos. Taip, į Palangą. Bet jūs įsivaizduokit, nu sakykime, gerai, kad mes čia tu didžiuojamės, taip ir yra, bet kada tu matai Šveicarijai trijų lygių geležinkelių sankryžos, nu tai... pasijūti truputėlį, bet žiūrėkit, bet vis dėlto aš ką norėčiau pasakyti. Tai aš pamenu puikiai, 2003 metai Europos Sąjungos komisarė Loyola de Palacio iš Ispanijos atvyksta į Lietuvą ir sako, žiūrėkit, jūs dar nesate Europos Sąjungos nariai, bet naujiems nariams, kur su Big Bang ateina, su didžiaja banga ateina, mes skiriame 30 didžiulių projektų. Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje skiriame Rail Baltica, bet ką reiškia skiriame? Su pinigais, su finansiniais resursais. Pasiteisinimo nėra jokio, nes daugiausiai sakoma, kad pinigų nėra. Čia pinigai yra, 85% visų sąnaudų buvo padengta tais pinigais. 2011 metais mes jau turėjome važiuoti 250 km per valandą greičiu Rail Baltica. Nu dabar 2023 metai panašu, kad nieko dar nėra ir jeigu mes padarėjome, dabar girdėjau, kad jau atkeliamas realizavimo laikotarpis į 2030 metus, daug dieve, kad tai būtų padaryta nors 30 metais. Bet žiūrėkit, ir kur priežastis? Premjeras įvardino visą eilę priežasčių. Mano supratimu yra kas? Yra svarbiausias veikėjas yra žmogus. Mes pakeitėm žmonės, va tai, ką jūs minėjot, Dailytka, paskui Podžiukas, sakykime. Gradauskas. Jo, Gradauskas ir Stasys Būdvaris. Beržinis kažkada. Beržinis, jo. Plejada išties labai garsių žmonių, kurios apjuodino, kurios apspjaudė ir yra tie žmonės, kurie, na, kaip jūs tik įvardinat, prasilenkė su kompetencija. Ir nėra labai atsakingi įgyvendinant vienokius ar kitokius planus. Bet žiūrėkit, klausimą kokį norėjau, kadangi visai Vytauto jūs kaip buvęs diplomatas. Ir dabar, vat, kai kalbam apie transporto problemas, va čia kalbėjom apie kelius, bet dar yra, sakykim, su tom geopolitiniam problemom susiję, kad mes tuos kelius turim pritaikyti, va čia ką ir ministras ten aiškina, kažkokiam daug sunkesniam karo atveju galimam, kad karinės technikos vienu žiūrį pervažiavimui. Antras dalykas problemos su tai, kad Baltarusijos, Rusijos vežėjai, jie turi pigesnį kurą ir gali mus labai greitai suprantat su savo tam dalykui išstumti šitos rinkos. Aš dabar žiūriu, kas dabar vyksta, nu, paskelbėjau šitie lenkai, kad jie Baltarusijų vežėjų neįsilieps. Ir vis tik tai, va, klausimas jums. Dabar čia kalbama apie tai, kad šitas komentuoja užsienio reikalų ministerijos viceministrė, tai kad mes esam paskelbti šiuo atveju Vokietijos su Lietuva, kurie labiausia Rusijai tiekia pervežimais, kad tą schemą įsikirti visus per sankcijų nepaisydami visus produktus. Rusijai mes netiekiam, bet mes vežam Kazakstanoje, Uzbekijai, Kirgizijai, kur ten 500% europinių prekių paklausa išaugo, aišku, kad jie atsiduria Rusijoje. Tai vat, kaip reikėtų komentuoti šitus dalykus, nes sankcijos, aš taip suprantu, neveikia. Iš vienos pusės mes čia deklaruojam, kad mes čia Ukrainą remiam, čia Rusijos stopimo šimo, iš kitos pusės puikiai prekiaujant su jais ir gyvenimu. Gediminai, žinot, kaip sako, kur ateina politikai, ten dingsta kroviniai. Politika nomenklatūrinė, pervežimo amžinė, o tą reikia suprasti. Ir ką čia galima pažymėti, kad prisiminkite, nepriklausomybės pradžioje, kaip mes pristatydavome Lietuvą, kad tai yra vartai iš rytų, iš vakarų į rytus ir atvirkščiai. Ką mes padarėm, mes pristatėm pučkų visur prie sienų ir kas tik prieina prie mūsų sienos, gali gauti kaktą. Tai ir ta pavadinama vertybinė politika, lyg Lietuvos gerbūvis nebūtų vertybė. Aš manau, kad vienas iš didžiausių gerbūvių yra
mūsų pragyvenimo lygis. Ir dabar faktiškai kas atsitiko, kokią mes turim situaciją? Situacija paprastutė. Mes prarandame rinkas. Mes praradome dabar faktiškai Rusiją, praradome Baltarusiją, Ukraina sunkioj padėti, Centrinė Azija, nu, žinot, jie turi visą eilę kitų alternatyvių kelių. Kinija prie pas? Nu, ne tik Šilko kelias, Transkaukazo kelias ir sakykime, ir Traseka kelias, ir eilė kitų kelių, ir jie nebūtinai turi naudotis mūsų transporto infrastruktūrą. Tai tą reikia tiesiog suprasti. Ir kas atsitiko vėlgi, jeigu mes gretinsime Lietuvą ir Lenkiją, tai jūs galite matyti, kad Lenkijoje krovinių pervežimas per praėjusius metus išaugo 40%, pas mus viskas tas pats, tik su minuso ženklu. Nu, nedidelis skirtumas. Ir žinoma, čia bet kuriuo atveju tie nauji iššūkiai, kurie yra, nuo tų iššūkių, tiesą sakant, galima ausų uždegimą gauti, jų tiek daug ir jie tokie yra reikšmingi. Jos neišvengiamai turime atsižvelgti, bet taip pat mes turime atsižvelgti į visiškai naujus, į inovatyvius sprendimus. Tai yra artificial intelligence, dirbtinis intelektas, sakykime, robotizacija, skaitmenizacija, 5G, kūras, efektyvumas, efektyvios sąnaudos, nes būtent jų dėka dar gali padaryti, kad vis dėlto paslaugos kaina dar duotų šiokį tokį pelną. Nes jeigu jį nebeduos, o dabar jau liko tik keletą procentų vežėjams, tai kokia motyvacija, kodėl užsiimtų verslų? Tai perėni į kitą verslą. O jūs puikiai suvokė transportą ir premjeras Paliukis, būdamas ministru, tikrai suprato labai akivaizdžiai, kad transportas tai ta šaka, kuri atvežė mus tiesioginė ir netiesioginė, ta žodžio prasme, į Europos Sąjungą, į NATO, į pasaulio prekybos organizaciją, į tą pačią OECD, kurioje lankytės, ir galų galiai į pirmininkavimą transporto formą, kurį jūs turbūt dalyvavote praėjusią savaitę. Bet čia šitas, dėkui Vytautui, bet Algirdai, dar yra šitas kai kurie dalykai, bet ten, tą, ką paminėjote, tas, matėm save kaip tarpininkai tarp rytų ir vakarų. Iš tikrųjų, transportas šiuo atveju tokia vienas atdinamų grandžių. Ir dabar tuo metu, va, šį savaitgalį, kaip tik vyksta sąjūdžio 35 metų minėjimas, kada mes savo ateitį irgi sėjom, kad puikiai būsim tarpininkai, kadangi ten vieną pusę rytų pažįstam, iš kitos pusės patys esam vakariečiai, būkim normaliuose santykiuose su vienais, su kitais. Dabar viskas persivertė 180 laipsnių kampu. Mes įsigavo tą, ką paminėjo Vytautas, kalbam apie moralės politikas, kalbam visus moralizuojam, susipykom ten su Kinija, ten vieninteliai, kada tie tampa hegemono, to proto kaip ir sunku, kad negana to. Vat Vytautas paminėjo, kiek iš biudžeto gaina pinigų ir turi. Bet tai kalbėkime apie tai, kiek mes nepasiėmėm iš Europos ir kaip gražiai. Vat šitos dalykus pamėginkit pakomentuojant. Žiūrėjau, mūsų tie vyriausybė ir ministra šiuo atveju konkrečiuoju šakoj neįsisavina šitų dalykų. Man irgi kitas įgykila tokių klausimų, kur aš tikrai negaliu juos atsakyti. Kitą kartą pagalvoju, neaugi ministrai, kurie nori, kad mūsų ekonomika visai sužlugtų. Žiūrėkime, pirmiausia, mūsų transporto sektorius vidutiniškai bendram vidaus produkte sukurdavo, tai pasakyčiau, 14% BVP. Ne. Tai viena iš, kaip sakyti, prioritetinių sričių. Jūs va, ir Vytautas, ką minėjo, ir jūs ką kalbėjo, reiškia, vakarai visą laiką Lietuvą žiūrėjo kaip atviri vartai su rytų valstybėmis. Nereikia galvoti, kad tai vien su Rusija ar ten Baltarusija, bet ir Kazachstanas, ir Azerbaidžanas, ir Klaipėdos uostas, ir Klaipėdos uostas. Tai dėl Klaipėdos uosto man teko, dėl jūrinės valstybės, aš su buvusiu prezidentu Adamkum Kinijui pasirašiau sutartį su Kinija. Jūsų kongresinė Kinija pasirašinti. Ne tik tai, kaip jūrinės. 2006 metais tiesiai iš Kazachstano skridau. Aš pamenu, jūs darėt pranešimą. Jo, tai ten teko, tai žiūrėkit, tai dabar ką mes darome, reiškia, jūs paminėjot Kazachstanas, ten reiškia, kad daug dabar Uzbekistanas, Kirgiziją vežam, tai vakarų šalis sakydavo, kad Lietuva dar tai, ką padarė logistikos centrus, išvystėjo.
kad perkrovimai prekių vyktų Lietuvoje, kurios atkeliavo iš Prancūzijos, iš Ispanijos, iš Vokietijos. Todėl, kad mums tų valstybių, kaip sakyt, verslo žmonių mentalitetas yra, žinau, labiau ir geriau žinomas. Ir aš nenustembu, kad mes dabar ieškodami, kad verslininkas jam politika, tai, žinot, politika tu daro politikai, verslas daro savo, jie įsimato, kad yra galimybė jam vežti Kirgiziją, Uzbekiją, Kazakstaną, jis ir veš. Valdžia uždraus jam vežti, valdžios yra reikalas tikrinti, ką jie veža, jeigu yra įtarimų. Bet jam reikia dirbti verslininkui ir jisai tuo užsiminės ir jis niekada verslininkas negalvoja, aišku, jeigu žinos, kad yra sankcionuotos prekės, jeigu yra draudžiama ten iš tų šalių vežti, jis tikrai to nedarys. Bet tai, kalbant toliau, reiškia, apie santykių sugadinimą, kam politika, atsiminkim, kad pirmiausia, geri ryšiai, kontaktai atsiranda nuo politinio stabilumo esančių toje šalyje. Ne tik kontaktai, bet ir kontraktai. O taip pat kontraktai, jo. Jeigu nėra politinio stabilumo šalyje, tai ir tiesioginės investicijos stoja. Jeigu dar mes demonstruojam tokią nebranda politinė ir arogancija, tas, kas jaučiasi šitos valdžios labai stipriai, ir reiškia, tą irgi vertina kitos investuotojai, ir vertina kitos šalis, kad, nu, aš galiu pasakyti, kalbantys su kai kuris partneris, mes laukiam kitos valdžios, tai gal bus galima kalbėti, bet laukimus, tai yra, kai sakyti, tam tikrų rinkų praradimas. Jeigu kalbėti apie tą pačią Kiniją, nu, tai jeigu tu eini į Taivaną, mes su Taivanu dirbom, tai aišku, bet ir su Kinija nesipiko. Man 3 metų reikėjo, kad Kinija atidarytų Lietuvą rinką. 3 metų. Man tik 3 metais, trečiame susitikime premjeras buvęs Likimčengas pasakė, kad dabar pradėsim spręsti diplomatinis kanalas. Pirmame susitikime, kuris trūko 7 minutės, su premjeru buvo taip, mandagus pasisveikinimas iš abiejų pusių, tai buvo 16 plus Kinė, tuo metu formate susitikimas. Ir Kinė vienas prieš kitą. Jo delegacija sėdė, Lietuvos delegacija. Tai aš pradėjau, sakau, gal premjerė būtų galima pradėti kalbėti apie tam tikrų santykių pagerinimą, rinkų atidarimą. Visą man pirštu, sako tau ir į save, man tikriausiai yra žinoma, kodėl jums rinka Kinijos yra uždaryta. Turi daugiau klausimų, ačiū viso gero. Tai pirmas toks pokalbis buvo, kuris vietoj 30 minučių truko 7 minutės. Bet dėjom didžiulės pastangas per ambasadorę tuo metu irgi pajungėm labai stipriai Marčiulinytę. Marčiulinytė, žinot, ką pasakė, jeigu aišku, čia neprisimnimais, gal šita laida yra. Visi telefonai buvo atjungti praktiškai visų ministerijų, buvo tik palikti departamento direktorius pavaduotojus. Įsivaizduokit ambasadorius didžiausioje pasaulio valstybėje, galingoje, gali nueiti iki skyriaus vedėjo lygio. Bet sutikit, Algirdai, kad šiuo atveju paminėjot, ten Irina Marčiulionytė, ten ekonomikos šitų atašė, ten buvo tuo metu Arūnas Karlonas, aš atsimenu, kadangi šito žmonės pažįstu, kiek įdėjo pastangų, net vasakykim tokiam lygmenį, kaip lobistai, kurie per tuos net nedidelius ryšius sugebėjo Lietuvos verslininkam ten patidaryti po biškį žingsnis po žingsnį ir nedideliais, bet atidaryti, dėti pastangas vienu žodžiu, kad ten būtų suvest su kažkuo, tai patikimumo ten prasme, ir tada visų šitų žmonių darbas tam paniekam nereikalingų dėl vieno išsišokelių ten, ar atėjusių tų keistų konveibinų, kurie čia nešasi kažkokiais dideliais europiečiais, vakariečiais ir nesupranto tų dalykų, kad mes visi kenčiam. Tai, matot, kur čia, ir dar atsiprašau, vienas pasiminti, paminėjo tą aroganciją, bet ta arogancija visada man šalia mentaliteto yra susijusi ir su nekompetencija. Jeigu tu nieko nežinai, tai va tada ir kad tu čia labai kel balsą prieš visus, nesiskaityk su nieko, tai čia tiesiog klasikiniai pavyzdžiai, kai aš žiūriu į vyriausybę mūsų, kada ten mūsų Laisvės partija vadovauja susisiekimui, ekonomikai. Ten. Žinokit, jeigu bus kompetentingas žmogus, jis niekada arogancijos neparodys. Aš mėgstu paskaityti apie įvairius pasaulio lyderius, pradedant politiką ir baigiant ekonomiką, ne, netgi yra apie tokius kaip Buffettas arba jo ten partneris Mugneris, kuriam vienam jau 92 metai, kitam 99 metai, kur sėkmingiausias, kaip sakyt, kapitalo fondų, rizikos fondus valdo ir taip toliau. Ir jie paprasčiausia, nu, ir visais tų stambių įmonių, su kuriais pasaulio lygiai, tai yra labai paprasti, nuo širdus.
kompetentingi žmonės ir visą laiką maloniai, malonu su jais bendrauti. Ar su Alibaba prezidentu kažkada teko susitikti ir su pietų, ir įvairių lygių prezidentais, ir su pačiu dabartiniu JAV prezidentu Bidenu, kai jis buvo viceprezidentas, kai jis buvo Jungtinėse Amerikos Valstijose. Tai žinot, vienos valandos pokalbis buvo labai kompetitingai, kai sakyt, konstruktyviai aptarti, kai sakyt, bendradarbiavimo dalykai, o pasibaigus tai jis man pakstel į petį ranką, sako, einam dar į mano kabinetą, aš tau kai ką parodysiu, nuvesi į Obamos kabinetą ir taip toliau, dar visi žiūri, kad mes virš protokolo ribų išėjom, dar apie 20 minučių pabendravom. Tai va taip, aibė kai draugiškai žiūriu, marškinėlį sportinį kabinete, reiškia, pakabinti jo, tai sakau, dar viceprezidentė sportuoja, o jis prie manęs priejo, Vytautas Nemčius, ir sako, matau, ir tu dar sportuoji, sako. Iki tokia lygiai, yra laimės tikslas, o tokie žmonėm, nu, pas mus, tai taip, čia yra tas dalykas, bet kita dalyka, ką aš noriu pasakyti. Tai ta komanda labai jauti, žinot, didelį palaikymą iš įvairių politologų, ekspertų, reiškia, kurį tai laiką. Mes matėm tą viešą. Jo, žinai, bet dabar pasu ir jie tada įsijūti, kad jie yra nepakeičiami, va čia atėjo naujas, kažkas į proveržį didžiulį padarysim. Bet jau dabar pamačiau paskutiniu metu, kad jau ir jie pagaliau sutiko ir suprato, kad nu, negalima elgti su valstybė, su tokiu valdymu valstybėje. Tai mane jau pradėjo nustebinti, kad, nu, bet žinot, kada metai, dviejai metai leidžiama daryti tas, kas nori, ir jeigu tu pasiūlydavai, va šiandien, aš irgi neturiu tikslo, kaip sakyti, kažkokį populizmą užsiminėti, pasiūlai kokius nors rimtus dalykus, sakydavo, čia opozicija, čia jau tu yra toks darbas, žinot. Nu tai pasidaro kitas įgi ir skaudu, tu dirbi rušiesi, tam tikrom laidom, darai analizę, darai tam tikrus pranešimus, stengiasi pakalbėti argumentai, skaičių kalba, nes skaičiai nemeluoja, va ir pačiai yra. Paskutiniu metu gali, arba faktų yra kalba irgi, geros knygos išleistos, kur tikrai reikėtų politiką, nu, tikriausiai pirmą perskaityti jo. Tai va čia mes matom faktus ir mes šiandien kalbom susėdę elektrifikaciją, vargu ar bus užbaigta elektriniai lokomotyvai geležinkeliuose dar nematom, elektriniai, nauji keleiviniai traukiniai, kurie dar buvo užsakyti. Patvirtintas planas 2015 metais, nes iš Europos Sąjungos tu nebūtum gavęs, kaip Vytautas žino, finansavimo tų projektų gyvendinimo. Čia paminėjau tokius dalykus, o mūsų išminčiai gitan dujinių šilumės, ir labai buvo išreklamuoti per visą žiniasklaidą. Gerai, bet kokiu atveju, vyrai, kadangi mūsų čia dar laiko šiek tiek turim, tai ką daryti dabartiniai situacijai? Mes va tikrai puikiai prognozuojam ir puikiai matom, ką mes turėjom, ką mes turim dabar, tos žmonės, kurie ir kaip čia spręs tą problemą, kada va tie, kurie moka gerai kalbėti, jie užgožia tuos, kurie moka dirbti. Ir kad gaunasi, ir turim tokios viešosios, net per paskutinės aktualijos, sakykime, čia mūsų atsistatydinimais, dėl visokių čekiukų išpūstų, sakykime, skandalų ar dūmų uždanga, kurie ten uždengia kitas bėdas, pradeda šnekėti. Tai žinot, kas suveikė? Blogai viešiai ryšiai sudirbo, jie nemokėjo paaiškinti, ten yra. Va tie žodžiai tavo pasakyti, aš prieš tavo kompetenciją gaunas to ir galutinis rezultatas niekam neįdomu, bet va tu gražiai atrodai, ten yra. Ir aš matau, kad visa va mūsų jauna karta orientuojama į tokį įvaizdžio darymą, jau čia ne politologija, čia kažkoks įvaizdžiologija reikėtų įvardinti, kad ten balsuoja už tuos, kurie patinka. Žinot, va padarykit, bet kuris ar Vytautas ar Algirdai pas save ten, paklauskit, koks jums kažkokiam gyventojui, kažkur tai Lietuvoje, bet kuriuo gyventojui, koks jums politikas Seime patinka. Bet prieš tai paklauskit apie vertybės. Jis įsakys, ten Lietuva, ten žmonių gerovė. Ir paklauskit, koks politikas patinka, jūs gausit atsakymą tokio, kuris nieko bendro su tom vertybėm neturi. Tai va tas, kas lūžys įvykęs ir ką dabar daryti, kad va susigražinti tuos normalius žmonės į politiką, kuriem rūpi valstybė, kur čia turi būti tas proveržis. Faktiškai tą klausimą atsakė premjeras Algirdas ir gražiai atsakė prisimindamas tą susitikimą su Bidenu. Ir žiūrėkit, kaip jis sakė, už protokolo ribų. Tai man iš karto pirmas klausimas, kalbėsimės, bendrausime pagal protokolą ar normaliai? Jeigu normaliai, tai tokiu atveju iš karto reikia atkreipdėmės į jūsų tezę. Ką padarė lobistai? Lobistai atskridė lobius. Lobius toj pačioj Kinijoje ir kitose valstybėse. Kaip juos galima išnaudoti?
Tam reikia turėti smegenų mentalitetą atitinkamą. Visi žmonės turi smegenis, bet ne visi moka jomis naudotis. Čia yra didžiausia problema. Ir aišku, jeigu tą lobizmą paėmus, tai žiūrėkit, valdžia turi bendrauti, valdžia nuolankus tarnas, viso labo, nuolankus tarnas žmonėm, mokesčių mokėtėm. Ir jeigu valdžia moka kūrybiškai, normaliai, o ne pagal protokolą bendrauti su verslu, su paprastai žmonėm, tai gali būti pasiekti visai kitokie rezultatai. Ir mes galime turėti visai kitą pragyvenimą lygį. Dabar ta funkcija, kur tarp rytų ir vakarų, kur, apie kurią mes kalbėjom, kad čia Lietuva galėtų lygti, jie puikiausiai perėmė Suomiją, puikiausiai perėmė Austriją. Ir NATO, Latvija, ypač dabar Lenkija. Lenkija tokia provėžė daro, kad mes lipsim provinciją Lenkiją. Ne, mes lipsim provėžos. Jie padarė provėžį. Tai va čia yra išties, yra problema. Jeigu galima, aš apie Lenkiją, aš stebiu, žinot, ir tos ir skaičius, ir investicijas, ateinančias ir kitas šalis, tai Lenkija, žinokit, aš galiu pasakyti, iš Europos Sąjungos šalių beveik taps viena tokių po karui pasibaigus efektyviausių šalių ir progresyviausių šalių. Pažiūrėkit, kokios didžiulis tiesiog užsienio investicijos atėjo. Netgi šiandien pranešė, kad jie su Pietų Korėja karo pramonė. Jie ginkluotė visą daugį. Su ginkluotė. Su ką reiškia ginkluotis dalį perėmimo, nu, tai būkime atviri, NATO ginkluotė maždaug 65% ją aprūpina, įgamina karo pramonį ten. Iš vienos pusės, aišku, kitos šalis moka, bet kol kas dominavimas ginkluotės gamybos yra Jungtinėse Amerikos valstijose dabar. Dabar Pietų Korėja, Lenkija, pažiūrėkim, Lenkijoje žemės ūkio vien plėtrui, pasižiūrėjau kokius investicijos, galvoju, iš kur ten, jie dabar dirba ir su Kinė. Toliau sėkmingai ir jie netgi nekėlė tokių klausimų, netgi paukštynų statybos ir ten investuoja netgi arabų šalis. Jungtinių arabų emiratai dirba su Saudo Arabija, dėl to, kad žino su Indija. Žinot, kad perkamoje gale artimiausių metų augs. Augs Indija, aišku, dar Kinėje augs perkamoje gale, paskui eina, taip yra Vietnamas, bet eina Jungtinių arabų emiratai, Saudo Arabija, eis Šiaurės Afrikos šalis ir čia va tai žiūrinti plėtrą. Čia yra Harvardo universiteto, Stanfordo universiteto profesūrų analizė atlikta iki 30 metų, kaip jie mato pokyčius reiškia. Ir mažės perkamoji galia JAV ir Europą. Tai tie, kurie analizuoja, stebi, matot, labai yra svarbu, kodėl mes vėl grįžtum prie tam tikros kompetencijos. Tai ne vien tik savo daržą turi, ne, Lietuva yra atvira šalis. Praeitis metais Lietuva eksportas vedė, bet tas eksportas jau krenta žemyn. Pirmam ketvirtį kritimas šių metų, lyginant su praeitų metų, tuo pačiu laikotarpiu 13%. Ir BVP mūsų atsirado. Bet dabar jau atsiminkim, nebe vien BVP rodiklis yra. Dabar jau tarptautinis valiutos fondas, reiškia, perkamoji galia yra. Reiškia, arba tapygi, reiškia, ir lyginant pagal tą, čia, žinot, yra tam tikras skaičių manipuliavimas, jau galiu pasakyti, jeigu aš perskaičiau tarptautinio valiutos fondą visai, nes 19 metų atlikta analizė. Reiškia, pasaulyje gamybos apimtis, kur yra sutelktos. Keturiose šalyse – Kinija, JAV, Japonija ir Vokietija. Tai 60, šitos keturios šalys 60% gamybos produkcijos gamybai savo. Beje, jeigu žiūrėt pagal procentaliai, Kinija yra pirmoje vietoje, Vokietija antroje, JAV netgi trečioje ir iki ketvirtoje. Bet jeigu tu perskaičiuoji, reiškia, pirmiausia, kad dar pagal paimą ir paskaičiuoja vienam gyventojui. Kinė ketvirta vietoj, Vokietija pirmoji. Tai va, jeigu pagal perkamąją galę vienam gyventojui skaičiuoja vėl, reiškia, Kinė, Vokietija pirmoji, JAV antroji. Supratau. Gerai, bet kadangi susitarėm, kaip tik atgirdai jūsų pageidavimų, kiek laiko užtruk, tai gal tik tai jūs apatildinti, kad jūs labai pradėjote taip su to Lenkijos pavyzdžiui, tai va, ką ir turi skirtumas su Lietuva, būtent mūsų kaimynai, kad jie rūpinasi savo nacionaliniais interesais, savo tauta, savo žmonėm toj valstybėje gyvenančiam, o ne žiūri kažkam iš vakariečių dantis, kurie ten mums kažką tai žada labai gražus. Tai gerai, ačiū labai Vytautui, ačiū labai Algirdui, dėkui visiems mums žiūrėjusiems, viso gero. Ačiū. Kodėl dantis?